Vienas geriausių visų laikų Lietuvos krepšinio teisėjų Kęstutis Pilipauskas jau antrą kadenciją eina krepšinio teisėjų asociacijos prezidento pareigas. Legendinis arbitras puikiai pamena ne tik pirmuosius švilpukus 1985-aisiais, bet ir pirmuosius žingsnius kartu su Lietuvos krepšinio lyga. Mes iš karto pradėjome ir atvirai pasakius, mes šiek tiek jau prieš tai bandėm inicijuoti, kad Lietuvos čempionatas taptų iš tikrųjų patrauklų žiūrovom ir kad būtų atsigriežta ir į teisėjimą, ir kad teisėjai galėtų skaityti pusiau profesionalais, bent jau turėtų didelę motivaciją teisėjauti ir kilti karjeros laiptais. Kaip padaryti, kad atsirastų ta teisėjų karta, kuri galėtų teisėjauti aukšto lygio rungtynėse. Visą laiką turėdom 2, 3, 4 teisėjus, kurie buvo pakankamai gerai kotiruojami dar tais tarybiniais laikais, bet mums, aišku, reikėjo daugiau. Mums reikėjo daugiau lietuvių teisėjų, kurie galėtų teisėjauti gero lygio čempionatą Lietuvoje. Ir be abejo, mes buvom labai suinteresuoti, kad lyga atsirastų ir kad lyga pasisuktų veidu į teisėjimą tą problemą ir kad paskatintų jaunus žmonės pabandyti šito amato, sakykime. Ta mūsų grupė vedančių teisėjų, tai Romualdas Brazauskas, Virginijus Davidavičius, jo amžinatilsį. Ir man teko aktyviai dalyvauti ir derybose, ir kalbant su lygos vadovais, kad iš tikrųjų jie atkreiptų dėmesį į teisėjimo reikalingumą ir teisėjimo reikšmę gero lygio rungtynėse. Nacionalinį klubinio krepšinio lygio kilimą pašnekovas labiausiai sieja su dviem esminiais įvykiais atkurtoje Lietuvos valstybėje. Pradžia to klubinio krepšinio atgimimo, aš manyčiau, siečiau vis dėlto su lygos atsiradimu. Tai iš tikrųjų profesionalus požiūris ir į komandas, klubus ir pačių klubų pastangos kurti tą gerą krepšinį produktą. Didžiulis lūžis buvo tai būtent gerų arenų salių atsiradimas. Didžiųjų arenų atsiradimą paskatino Eurobasket 11 metų, bet dabar iš tikrųjų malonu, kad praktiškai visos LKL komandos žaidžia naujose moderniose arenose, bent jau atnaujintose. Tai iš tikrųjų patogu žiūrovom ir teisėjom pabrėšiu, nes galiu savo asmeninis prisiminimas pasakyti, kad ypatingai būdo sunku teisėjau Šilutė Plungiai. Tais pirmaisiais LKL metais, kai praktiškai būdo sunku rasti vietą aikštelę, ne dėl to, kad aikštelė buvo mažesnė šiek tiek, bet dėl to, kad aplinkui žiedų stovėdavo žiūrovai, žiedų Plungės salėj. Jie dargi iš pradžių bandydavo stovėti net už galinės linijos, kur vienoje pusėje ten atstumas nuo galinės linijos iki sienos buvo kažkur apie 60 cm. Tai jūs galite įsivaizduoti, kur ten stovėdavo eilė žmonių, tai kur teisėjai ten reikėdavo pasidėti. Aš atvirai pasakius dabar jau net sunkiai įsivaizduoju, bet tuo metu mes kažkaip rasdavom tą tarpelį. Šilutė, ten žmonės netgi gulėdavo, ten už galinės linijos priešais pirmi suolai būdavo užsėsti, tai kad tam, kad jie ten galėtų, vaikai sėdėdavo, gulėdavo ant žemės, žodžiu, ten kažkur būdavo gal metras už galinės linijos, kuris likdavo teisėjų, sakykime, tai tokiai darbiniai zonai. Kęstučio Pilipausko nuomonė teisėjų, bet tokių savybių kaip sąžiningumas, diplomatija, gebėjimas staigiai reaguoti ir priimti sprendimus, pati svarbiausia yra meilė krepšiniui ir teisėjo darbui. Pirmiausia, turbūt pradėkime nuo to, kad jisai turi būti savo srities fanatikas. Pradžia teisėjimų yra sunki. Nes reikia pradėti žemesnio lygio rungtynėse, kai ir salės nėra tokio komforto kaip LKL, ir kelionės Lietuvos mastu, sakykime, tolimas, bet vis tiek tu sugaišti visą dieną ten kažkur važiuodamas į Lietuvos pakraščius. Ir finansinė motivacija nėra didelė, žengiant tos pirmosius žingsnius. Žmogus bandančiam tapti teisėju reikia iš tikrųjų daug ką paukuoti pradžioje, nes jis su savaitgalius turi skirtą tam užsiėmimui. Ir skriaus kažkiek šeimą, kas jau turi sukūrę šeimas, nes, aišku, tie savaitgaliniai visą laiką išvažiavimai, už kartuoju nedidelius pinigus, tai be abejo yra išbandymas ir kaip žmogus sugeba susitvarkyti. Pašnekovas džiaugiasi, kad vietiniame fronte konkurencija tarp klubų vis auga, o tai skatina Lietuvos teisėjų tobulėjimą. Gerų rungtynių skaičius iš tikrųjų padeda teisėjams augti.
Nes dabar praktiškai Lietuvos krepšinio lygoje nebeliko rungtynių, kurios galima nuspėti baigti iš anksto. Netgi žaidžiant Žalgirį, kaip prisimenat, ir pernai sezone jam teko, man atrodo, pralaimėjo net iki Kėdainių Nevėžiui, nors Nevėžius tuo metu buvo kažkur ten paskutinėse pozicijose. Žodžiu, iš tikrųjų, ne taip kaip anksčiau, kur Žalgiris ten Lietuvos rytas ir atletas tuometinis buvo aišku favoritai ir ten, sakykime, tos paskutinės komandos ten nesudarydo ypatingos konkurencijos jiems. Dabar taip nėra ir tikrai didžiulė konkurencija, kiekvienas rungtynės yra labai įtemptos sportinė prasme ir be abejo, tai tiesiaujant tokias rungtynės teisėjas auga ir kuo daugiau jis tokių rungtynių turi, tuo jis greičiau bręsta kaip teisėjas ir tuo greičiau auga jo lygis. Nes mes galim prigalvoti visokių mokymo programų, mes galim parodyti tūkstančius dabar videoklipų, visą kitą, bet teisėjas auga teisėjaudamas.